Dievas, kuris irgi jo nuo pat šitą savo, kaip net ir kaip bendrinis daiktavardis, jos tos pašaknės yra diena, pavyzdžiui, niekad nebuvo dangaus skliauto. Dievas tai yra ta šviesa begalinė, kuri yra anapus dangaus skliauto, virš dangaus skliauto. Žvaigždutės yra skilutės ir būtent iš anapus atsispindi ta šviesa. O skliautas, kaip teisingai Nijolė sakė, yra, na, jis, kadangi skliautas, jis turi būti kietas, iš tam tikros medžiagos kietos. Na, pirmiausia, seniausia natūrali medžiaga kieta yra akmuo, jis bus akmeninis. Po to graikai jau geležinį turi tą ir taip toliau. Bet jis yra skliautas, jis yra atskiria. Vėlgi, šitas pasaulėvaizdis, žinoma, jis ne mokslinis, jis niekada nebuvo mokslinis, niekada nepretendavo į mokslą ir niekada su juo nesikerta. Galima skristi raketą į Marsą ir skaityti knygą apie dangų kaip skliautą, iš kurio yra begalinė šviesa. Nes tai archetipai. Tai yra, ta begalinė šviesa yra Dievas, kurio, jeigu taip įsivaizduotum, tą visą dangų aplink žemę, bent jau pusrutulį gaubinti, tai visas mūsų pasaulis atsidurtų Dievuje, kaip begalinė visas pusės plytinčioje šviesoje. Šitas pasaulėvaizdis yra visuotinis. O prieš tai buvo labai graži, tik pabaigoje čia dalyvavau psichologų, Jungo biografijos knygos pristatymas ir kalbėjo apie archetipus. Archetipai yra tokie dalykai, kurie nuo mūsų valios nepriklauso. Mūsų valia yra tik juos atpažinti arba nuo jų nusigręžti. Pavyzdžiui, kaip keturios pasaulio šalys. Nepadarysi penkių, nors tu per galvą verstumės. Gali užsispirti, gali prievartauti, gali aiškinti, penkios pasaulio šalys, mano, mūsų mokymas va toks, mes einam tuo keliu, bet visa tai bus muilo burbulai, nes kai tik reikalas rimtas iškyla, pasaulio šalys yra keturios. Tai archetipas. Lygiai taip pat archetipas yra, tarkim, mitinis dangus ir mūsų protėviai, ir enduropiečiai, ir ne tik enduropiečiai, ir mes, ir mūsų vaikaičiai, ir anukaičiai, kada tik pakels galvą ir pradės mąstyti apie pasaulį kaip simbolį, jie iš karto atsidurs tame pačiame mitinė pasaulėvaizdė, kuris yra pramžis ir amžinas. Tai viena iš knygų apie ištai yra šių. Dainius čia taip, kaip pasakyti, įvedėmus. Įvedė į pačią plačiausią, pačią bendriausią iš tų tyrimų problematiką, bet mes turime vis tiek tautosaką, turime rašinius šaltinius, turime liūdimus, kurie yra tikrai ne vieno laikiai, kurių tikrai yra, na, galim sakyti, labai mažai, ar ne? Labai mažai. Ir, na, nori, nenori, mes, na, bandom iš jų kažką dėlioti. Mažai, žinokite, baltų mitologija pristatyta šaltiniais daugiau negu germanų ir slavų kartu parengti. Na gerai, tada pasidžiaukime, kad mes jos turim daug, o ypatingo džiaugsmo, žinoma, mūsų kėlė prieš ketvertą metų pasirodžiusi nauja šaltinių knyga, kaip pasirodo, galima atrasti dar keli šimtus mum aktualių tekstų, kurie iki šiol nebuvo, toj, sakytume, mūsų moksliniai akademiniai apyvartai. Na, tada, jeigu galima, dar vis tiek truputėlį laiko turime ir leiščiau, kvieščiau ir auditoriją įsiterpti, bet pirmą pasinaudosiu šitą teisę ir dar norėčiau Nijolės klausti. Na, keturios knygos dalis ir jos toj struktūrai man tarsi pristigo žvaigždžių. Ar ne? Be abejo, jos dalyvauja ir aušrinė, ir vakarinė tom dangiškų vestuvių mite. Ir kodėl aš dar tarsi jų pasigėdau? Na, nes mes dar atsimenam, dar žinom, kad Norbertas Vėlius ketino rašyti monografiją, visą monografiją skirtą aušriniai, ar ne? Tarsi, na, toksai vis dėlto yra didelis tas laukas. Tai va, taip norėčiau jūs paprovokuoti. Galbūt tai, kas dar galbūt laukia ateityje, kas nebuvo išplėtota, kaip jums atrodytų. Apie aušrinę rašiau ir šioje savo knygoje. Skyriuje apie dangiškasias vestuves, apie tai, kaip mėnulis susižavi ryto žvaigždę aušrinę ir palieka savo sutuoktinę saulę. Tai šiek tiek apie žvaigždes yra ir šioje knygoje, bet žinoma, aš pati suvokiau, kad žvaigždynai tikrai nusipelno atskiro dėmesio. Ir čia šiek tiek aš turiu ir apmatų apie pagrindinius mūsų žvaigždynus, sietyną, grįžulo ratus, bet ir norėjau rašyti, bet kažkaip vėliau, nu, paukščių taką reikėtų paliesti,
bet paskui pamačiau, kad medžiagos yra labai daug ir čia reikėtų ko gero apie žvaigždynus rašyti atskirą galbūt knygą arba jau rašant šitą pačią knygą reikėtų gerokai išsiplėtoti. Taigi palikau juos galbūt tikrai ateičiai, gal kažkokiam straipsnį paliesiu, bet yra ir etnoastronomų, manau, kad jie tą temą gali labai gerai išgvildenti. Yra toks priežodis darbo per akis šauksta darbininkų. Taip. Na, o dėl mitinių vaizdinių norėčiau gal ką pasakyti. Mitiniai vaizdiniai nėra atsiskyrę nuo realybės. Jie žymi tas realijas, bet jie tapę vaizdiniais dėl to, kad jie jau kažkada, na, jie gali ir dabar gyvuoti, žinoma, bet kažkuria prasme taip, jie yra simboliai, bet su realybė tikrai jie turi ryšį ir sakysim, kad ir saulė, fizinė saulė daro įtaką mūsų sielai. Taigi čia tie lygmenys yra vienas su kitu labai glaudžiai susiję. Jo, bet iš simbolių sudarytas mūsų vidinis pasaulis, jis irgi realiai. Čia vat prieš tai kalbėjo Elona, pasakyti jai, kad vidinis pasaulis nerealus, tai čia skandalas. Na, aš dar vis tiek dar noriu kreipti prie knygos Saulė. Kalbėjome mėno. Iš tikrųjų, na, iš medžiagos, iš tos tautosakinės medžiagos, iš tų gausybės, stebinančios gausybės ir įvairovės maldelių, kurios sakomos jaunam mėnuliui, net praktikos, kaip ten reikėtų elgtis jauną mėnulį pamačius, jisai atrodo, jisai kur kas svarbesnis tam senajam to poetiniam pasaulyje arba tam 20-o amžiaus žmogui, tai užrašymai labai vėlybė yra, ar ne, tų maldelių. Žiūrėjau, mes tarsi turime saulėje nusilenkimo kažkokius kelius užrašymus, tokios pagarbos, rugiapjūtės metu, tarkime, ar vienas kitas toks tikrai pavienis, labai nuostabus, kad atrastas paliūdimas, kaip bandoma, na, išreikšti tą pagarbą saulėje, tiesiog kažkokių judesių, kūniškų judesių. O štai mėnulis, na, be jokios abejonės, dievaitis, nors tu ką, tai. Taip, bet tikrai pietryčių Lietuvoje mėnulis nevadintas tuo bendriniu žodžiu mėnulis, o tiesiog dievaičių. Mano tėvelis kėlėsi iš to krašto, tai aš pati tą galiu tikrai paliūdyti iš savo giminių lūpų. Dažnai girdėdavau tą žodį vartojamą kaip mėnulio prasme, mėnulio žodžiu. Panašiai mėnulio kulto pėtsakai išlikė plačiam baltus lapų areale. Ir, sakysim, vakarų ukrainiečiai mėnulį vadino božok, bulgarai vadino dedo bože, senelis dievas. Vadinasi, tikrai kažkur tolimoje praeityje mėnulis buvo suvokiamas kaip jaunas dievas, dievaitis, ta priesaga dievait, ko gero žymi, kad tai buvo jaunasis dievas. Na, o kaip nekeista, maldelių tikrai žymiai daugiau. Jeigu saulėj skirtų maldelių yra išlikusi tik tai viena kita, tai mėnuliui skirtų maldelių yra, sakyčiau, daugybė. Prašoma ir sveikatos, ir meilės, ir sėkmės, ir kūno, ir sielos apvalimo. Žodžiu, įvairiausių dalykų, nes žmogus, ir nu, vėlgi čia ryšys su realybė, sakyčiau, žmogus suvokė, kad mėnulis daro įtaką jo kūnui. Jo kūnui ir sielai. Ir kūnai ir siela jisai veikia. Patraukiamoji mėnulio gale matyti šitaip pasireikšdavusi. Ir
apie mėnulį tikrai yra nemažai, nemažai tautosakos ir tokių apeigų labai įdomių užrašyta, kad mėnulio jaunaties dieną žmogus būtinai išeidavas į kiemą pagerbti, pasakyti maldelės mėnulio. Jisai prieš tai nusilenkdavas, kartais ir persišegnodavas tie tikėjai, skirtingų religijų dalykai susiplankdavo kartais. Ir žvelgdamas į mėnulį jaunatį sakydavo tą maldelę. Rytas, kada teka saulė, mėnulio jaunatis ir kalėdos yra analogiški reiškiniai, tai yra šviesos pradžios, augančios šviesos laikotarpiai. Iš esmės, tai dar, nu, aš neįžiūrėčiau tamės nei saulės, nei mėnulio, nei metų kulto. Nu, ta vertus, ta šviesa, ta didžioji šviesa, jinai reiškia įvairiais pavidalais per įvairius ir kartu išpašventina tą savo apraiškas tuo. Tai šia prasme mėnulis, juk seno mėnulio niekas niekada nėra galima. Maldelis vis tiek visos maldelis jaunai. Kaip ir saulėlėdis yra toks daugiau poetų, ašarų laikotarpis, o ritualai visuomet, ritimai ryte. Tai, kad tie paros tarpsniai turėjo įtakos žmogaus fiziniai būkliai ir jo ir fiziniai, ir psichiniai būkliai, tai rodo saulėtekis, nuo seno saulėtekis buvo laikomas kaip iš dangaus klindančia šviesa, sakysim, ranėnų tekstuose, senovės ranėnų tekstuose, taip ir sakoma, kad saulės šviesa ankstyvą rytmenį pašventina žemę ir visus jos kūrinius. Tai kaip tik per saulėlydį atlikinėti labai svarbus ritualai. Tai patvirtina dar Matas Pretorijus, istorikas, 17 amžiaus mažosios Lietuvos istorikas. O ir vėliau, sakysim, tikėta, kad gimti saulėj tekant per saulėtekį labai gerai. Sakoma, ir lietuvių, ir latvių tikėjimuose tuomet žmogus būsęs išmintingas. Na, tai čia saulėtekis, sakysim, tikrai, bet mes juk jaučiame, kad saulėj tekant mes pasijuntam kažkaip visai kitaip nei naktį. Išsisklaido tos kažkokios baimės, kažkokie negeri dalykai. Ir mes, žodžiu, jau keliamės dirbti ir sutikti vieną. Na va, tokia gražia gaida, galim ir pabaigti mūsų susitikimą, laikas mūsų išseko. Ką dar norėčiau pasakyti, iš tiesų knyga parašyta labai plačiam skaitytojų ratui. Tikrai perskaitoma vienu prisėdimu, tikrai su tokiais išvadų skyreliais, visos aptartos medžiagos, tokiu sutelkimu, suvedimu, priminimu. Žodžiu, aš manau, kad tikrai naitinkama ir moksleiviui, ir studentui, ir tyrinėtojui, kuris norėtų šitą kelių toliau paėjėti. Tai labai ačiū Jums, ačiū autoriai, turim kažkiek knygų, galite autografą gauti ir gražios dienos knygų mugėje.